Šiokių tokių. Yes, good. Pavyzdžiui, mes turime mergaitę, pabandom jai paskambinti, pažiūrėsime, ar čia tu esi online? Facebook'e dabar esu. Mano kompas šiek tiek numyro, bet atsigavo. Tai va, duodu tau. Jamu. Paėmiau. Va, pabandom paskambinti mergaitę ir pašnekėti su ją apie jos vaikinuką. Yes, I like this job. Yes, I love my job. I love my job. Pirmas vardas. Taip. Pirmai pasitaikiusiai, kurią aš perskaičiau, va tai, va ir skambinam. Ir griebiam. Griebiam už. Katytės. Klausau. Labas! Labas, Irma. Labas. Kaip laikaisi? Gerai, o jūs? Nuostabiai. Antradienis. Mes visą laiką nuostabiai, žinok, laikomės. Gerai, klausyk, tai tu papasakok mums dabar apie savo vaikiną. Nu, tai ką man čia dabar? Ar jis yra pavydus? Nu, aš nežinau, ta prasme sakė, jeigu sužinotų, maždaug nužudytų. O kiek jūs draugaujat? Perfect, Kiek labai jūs gerai. draugaujat? Nu, mes draugavom jau kokius 2 mėnesius. 2 mėnesius. 2 mėnesius. Kiek tau metų yra? Jam yra 17. O tau? 15. Ok. Tai toks... Gerai, viskas ok. Jaunystė yra išgydoma liga. Vagė, o dabar klausyk, tai ar tu pasiruošusi savo vaikinui šiek tiek patampyti nervus? Nu, nežinau, pasiruošus. Man atrodo, ar buvo kažkokia tai vieta jūsų bendravime per tos 2 mėnesius, kad jisai nežinojo, kur tu esi? Nu, gal aš kartais jam ir pamelodavau ten. Ar tu turi kokį nors draugą, kuris yra tavo tik tai draugas ir tik tai draugas? Taip, bet būtent turiu. Ir tavo vaikinas jam pavydė? Nu, gal šiek tiek... Taip, bet jisai žino apie jį? Jo, žino. Ok, koks draugo vardas? Deividas. Gerai, klausyk. Vakar tu buvai su savo vaikinu? Ne. Ok. Vadinasi, vakare Deividas užėjo pas tave ir taip jau gavosi, kad jūs pasibučiavote. Žinokit, tikrai negalėjo jis pas mane užeiti, todėl kad jisai yra kitame mieste. O tai kada jūs galėjote susitikti su Deividu? Mes galėjome susitikti, nežinau, savaitgalį. Nu va, savaitgalį. Gerai. Gerai, klausyk tada. Ir Mute, mums reikia, kad kai dabar paskambinsime Rimvidui, tu pasakytum vieną frazę jam. Rimvidai, man labai gaila, bet aš tiesiog nenoriu tau meluoti. Ir aš turiu to prisipažinti, kad savaitgalį aš buvau su Deividu ir taip gavosi, kad mes pasibučiavom. Ir tada, kai tu jau pamatysi, kad situacija slysta iš rankų, tu svarbiausia išlaikyk jį, kad jisai nepadėtų ragelio. Ir kai jau pamatysi, kad situacija slysta iš rankų, tu tiesiog pasakai Kazimiera Danutė Prunskienė ir mes iššokame ir išgelbėjom situaciją. Tavo gyvybę. Nu gerai, Pabandom, žinok, bus labai linksma, pamatysim. Man reikės pirmą sakyti. Tu pasisveikinsi, ką veiki. Ką veiki kažką taip normaliai ir po to pasakyk, kad man labai gaila, bet savaitgalį mes su Deividu pasilaižėm. Nu gerai. Sakyk, sąžinė labai užgriaužė. O kai tu jau pasakysi Kazimiera Danutė Prunskienė, mes iššokam ir išgelbėjom tave. Kaip pasakyti? Kazimiera Danutė Prunskienė. Iš tėčio numerio skambinė LK. Nu, labas. Nu, Nu, ką veikia? ką veikti, ne? Agirba, aš biškai daugiau man to reikalo, tau skambinu. Žinai, jau mane čia porą dienų taip griaužė. Štai, žinai, Agirba, žinai, kad Deivis buvo penktadienį Klaipėdoj. Penktadienį? Kokį? Taip, Nu, buvo Klaipėdoj, jis ten nedaug gimtadienis buvo, taip ir taip, žinai. Ai, nu, žinau. Nu, ir, karočią, supranti, mes buvom susitikę su juo ir, taip atsitiko, kad, žinai, kaip būna tam, kai susitinka. Deivis, supratau. Mes buvom susitikę, ta prasme, ir kaip čia pasakyti, pasibučiavom. Tai va, aš norėjau tau pasakyti tą dalyką. Išdėt pachujau, ne? Ne, viskas normaliai, žinai.
Blet, sakau, čia kažkokias nesąmonės rašinėjai, bet taip ir galvoju kažkas čia nesterilė, blet. Ne, nu baigtų. Nu čia tik vieną kartą, tai netyčia. Da, netyčia. Eik, na, taip pat galvoju kažkas ne taip, blet, tavo tam žinai, tam kažkokiam išorų šaltai. Negalvoju, čia kažkas ilgai nesterilį skamba. Čia tik taip, nu suprant, nu netyčia, mes tik taip sustikam, nu jis buvo biškai kalės, nu aš ten biškai. Ei, dar sudėjau. Blet, šūtis pakeis. Nu gerai, girdi. Nu, mes, nežinau, tada tai ir kračiu viskas, nežinau, to patračiu, nežinau. Žinai, ką pasakysiu? Nu, davai, sau. Kazimiera Prunskė. Sveikas gyvas. Sveikas! Zip FM radistai! Radistai, mes tave su tavo mergaitė šiek tiek išdūrėm. Ei, be keiksmažodžių. Laiką dėti. Be keiksmažodžių, brolau, kaip tau sekasi? normaliai, kaip gali sekti. Dabar jau normaliai, ne? O kaip sekėsi prieš 3 minutės? Prieš 3 minutės buvo grūzų daug. Labai grūzų, ar negalvoja? Nes, žinai, yra pats baisiausias dalykas, kai merginas, nu, nes visą laiką tas draugas, tikras draugas platoniškas, tai visą laiką jis kelia kažkokią tai, žinai, įtampą. Bet jeigu sužinai, kad, o Jėzus, bet tau viskas tvarkoja, ta prasme. Kas, aišku, viskas tvarkoja. Sausos? Bet iš pradžių patikėjai, ar ne? Galvoju, dar su Deiviu, Dieve, fuck, kas čia dabar? Bet, o patikėjo dėl to, kad tikėjosi tokio reikalo. Ir sakė, viskas tau batai. Būtum nužudęs Irmą? Nu, va. Ar būtum nužudęs ją? Ką būčiau? Ar būtum ją nužudęs? Ką, ne, tai, bet iš viso, jėlinu, tu dabar tokių klausimų. Nežudau aš myliu. Malodės. Nu va. Koks Gerai, kalbus vaikinas. Labai. Gerai, tai mes su Irma pabaigsim. Irmutė, sveikinam tave, tu atsilaikiai puikiai pavarė ir duosim tau dovanų. Nepadėk ragelio. Nepadėk ragelio. O Jėzus, tu tvarkyk šiek tiek savo draugo kalbą. Burnytę. Nes praktiškai kas antras žodis mat. Ne, nu suprantu, kai žmogus susinervina, gal taip ir įsieina. Ne, man atrodo, jisai ne dėl to toksai. Nu? Gerai, Irmutė, tai nedėk ragelio, mes tai jau su tavim susitarsime, kaip tenais viskas. Iki.